visiškai netipinis. Pagalvojau, pirmą kartą taip yra, kad prieš pradedant vakarą knygos jau pardavinėjimas. Paprastai būna pabaigoje, visiems išeinant. O čia tarsi visi žino, žino autorė, žino, kad perka ne ką ten maiše, o kažką tai, ką tikrai nori įsigyti. Tai turbūt neturiu daug ir kalbėti, pristatinėdamas Evą. Visi jie žino, kaip redaktorė populiarių žurnalų, kaip žurnalistė, kaip knygų autorė, kaip dar ką, kaip jogos mokytoja. Taip. Prašom, kas nori, gali užsirašyti, galėsim į jogos kursus. Gal žinom. Gal čia vietoje pravesime. Turėkite omeny. Na, ir visi žinot, apie ką knyga, daug maž turbūt nutokit. Aš spėjau perskaityti ne visą, bet jau turiu labai konkrečią nuomonę. Labai konkrečią nuomonę, tvirtą įspūdį. Bet sutarėm, kad pradėsim nuo to, kad Eva pati pristatys savo knygą, savo idėją, savo sumanimus, savo mintis. O po to turėsim galimybę pasikalbėti, užduoti klausimų. Galbūt ir aš pasinaudosiu šitą pasiknaudžiausiu šitą teisę užduoti vieną kitą. Tai prašom, Eva, galim paprašyti. Nu, pradėkim nuo to, kad kodėl aš šitą knygą parašiau. Aš šią knygą parašiau, nes aš tapau pensininkė. Aš gavau senatvės pažymėjimą. Girdit, kaip skamba, ne? Ne darbo stažu, bet aš gavau senatvės pažymėjimą. Tiesa, aš kadar neatsiemiau, bet būtinai tą padarysiu ir būtinai užfiksuosiu tą šviesų momentą. Ir laukdama, nu vat kada ateis tas pensinis laikotarpis, nes apie jį nu, žmonės daug šneka, nu, man iš vienos pusės tai tarsi, nu, koks skirtumas. Samdomo darbo aš jau labai senai nedirbu, aš dirbu labai trumpai, vos 6 metus, kada dirbu jaunimo gretų redakcijai. O šiaip aš visą gyvenimą nu, dirbu savarankiškai. Tai žurnalus leidu, dabar knygas, jogą vedu. Ir man, nu, vat, nu, man labai kirbėjo, koks gi čia yra tas jausmas, koks čia yra jausmas, kada tu tampi pensininku. Tai žinokit, tai yra labai geras jausmas. Todėl, kad sodra moka man. Ir aš manau, kad tai yra didžiulė pergalė, nes šito auksinio laiko, nu, dėja sulaukia ne visi, apie 20% miršta, nesulaukia savo pensinio amžiaus. Todėl, tiems, kurie bijo, kad jūs va, tapsite pensininkais, aš jums siūlau keisti požiūrio tašką, ir į tai žiūrėti greičiau, nu, į tokias varžybas, nu, kad aš būtinai tenai pateksiu, aš būtinai padarysiu tai. Nu, čia kaip matote, plejada mano darbelių, kada aš, nu, vat, matau jos filmu, nu, fotografuotus, man visą laiką yra, nu, nuostabu, kaip taip gali būti, nejaugi aš iš tikrųjų tiek, nu, esu tokia grafomanė, kad nuo per 12 metų prirašiau 9 knygas. Nes šiaip atrodo, kad, nu, tarsi niekas ypatingo nevyksta mano gyvenime. Bet kada turi, nu, vat, materialų įrodymą, nu, yra smagu. 2015 metais, kada aš jau nebebuvau žurnalų redaktorė, ir kada aš buvau išleidusi vos ten porą knygų, knygą apie leidybinę patirtį, kas liko už kadro ir laisvę basomis, atsitiko mano pirmas kartas, kada aš patekau renginį ir sėdėjo šalia žmogaus, kuris nieko apie mane nežinojo. Tai buvo jauna mergina, jinai manęs paklausė, nu kas aš tokia, nu aš taip, nu, pasakiau, aš čia rašau knygas. Nesakiau, nu, nežinojau, nu, nieko negirdėta pavardė. Nesakau, apie ką jūs rašote. Ir aš iš šono stebiu tą efektą, kad aš jį sakau, nu, aš apie save rašau. Ir nesakau, ir tai kažkas skaito. Ir vėlgi tas, nu, tas iš šono matymas, nu, kaip tai yra juokinga, ne? Nu, būti šalia kažkokio ale autoriaus,
apie kurį tu nieko nežinai, jis rašo apie save, nu, žinu, baigtas grafomanas. Mano mylimiausios knygos apie leidybą, apie jogą ir sugrįžimą iš Australijos ir popietės laikas, į kurį aš patekau, kai kas iš jūsų dar yra toli nuo šito laiko. Gal aš trumpam pasakysiu, kodėl knyga vadinasi Popietės laikas. Tai ne mano metafora, tai yra Karlo Jungo metafora. Jisai Popietės laiku apibūdina laiką nuo 54 metų iki 84. Ir kaip reiškia jis tą laiką skaičiuoja, jis skaičiuoja pagal saulės judėjimą dangaus skliaute. Reiškia vidurdienis, vidurio amžius, nuo 35 iki kažkur 54 metų, nu, toliau jau, kai saulė jau nebe danguje, nebe aukštai, ir kada mes jau pradedame matyti žemę, prasideda popietės laikas. Atkreipkite dėmesį, jis jo nevadina senatvės amžiumi, jis tai vadina popietės laiku. Man tai yra nuostabiai taikli metafora. Kol saulė yra kylanti, kol mes esame jaunystėje ir vidurio amžiuje, mes matome danguje saulę, o tai reiškia, kad mes matome savo begalinės galimybės. Kada saulė jau pradeda po truputį leistis, mes mūsų akiratėje atsiduria žemė. Kodėl aš tai pabrėžiu tą matymą saulės ir pradėjimą matyti žemės. Žmonės, kurie pradeda matyti žemę, jie yra buvę tame laike, kada jie matė kylančią saulę ir savo begalinės galimybės. Tokie kaip aš, žmonės popietės laiko, jie prisimena puikiai, kas yra būti jaunystėje ir vidurio amžiuje. Bet lygiai taip pat mes suprantame, kad yra, nu, absoliučiai beviltiška mėginti, aiškinti žmonėms, kurie yra dar matanti saulę kylančią, kad, nu, kad mes kažką gal žinome, nu, truputį geriau. Ir to nereikia daryti. Tiesiog reikia patylėti ir palaukti, kol jie pateks į tą patį laiką. Juval Harari, labai mylimas autorius, kalba apie tris baises – baimės, badą, karą ir marą. Visos baimės yra iš tikrųjų baisios, bet tas pats Hararis nemini dar vienos baimės. Baimės vieną rytą pamatyti veidrodėje seną žmogų. Aš šito vietu trumpam sustosiu su savo pamąstymu. Man atrodo, kad veidrodėje pamatyti popietės laiko žmogų, ypač moterį, yra baisiau tai, kuri buvo didelė gražuolė. Tam žmogui, kuris žino, kuris prisimena, kad grožis gali atverti duris, grožis gali suteikti galimybės. Super gražuolė. Tokiom kaip aš nesiskundžiu savo išvaizdą, bet aš niekada nebuvau iš tų, paskui kurią bėga, kurios trokšta daug vaikinų. Ne, aš visada buvau, nu, šone ir iš jis buvau iš tų, kuri manė, kad liks apskritai senmergė, nu, nes kažkas su manim yra nevisiškai taip. Nu, aš tą savo vardinau kaip neturėjimo pakankamai sex appeal. Kito aš neturiu paaiškinimo, nes savo grožį aš buvau pakankamai patenkinta. Tai štai, kada tu patinki į popietės laiką ir tu nebuvai, nu, ta, kuriai grožis atidaro visas galimybės, tau nėra baisu matyti save veidrodėje. Priešingai, nes tu matai, kaip tavo tos gražuolės draugės žiauriai pergyvena, nu, prarasdamas tos savo kozerius, o tu taksi juos, nu, įgauni dėka to, kad nebuvai jų kailėje. Pasidžiaugiu.
Argi ne paradoksas, kad mes linkime vieni kitiems ilgiausių metų, o patys bijome tų metų sulaukti? Pagalvokit. Linkim ir bijom, ne? Nebijom. Bet šiaip tai vat, baimė pasenti, jinai vat, statistiškai pagal tyrimus irgi paradoksas yra, ne? Jinai mažėja su amžiumi. Jauniems žmonėms senatvė skamba žymiai baisiau, ir tai yra suprantama, nes tam paaugliui yra senis jau 30 metis, 40 metis, o kai tu pats pataikai jau šitą kategoriją ir vėliau, tai tu matai, nu, tu tarsi nelabai keitiesi. Kągi mes darome, kaipgi mes kovojame su baime pasenti. Mes maitiname vieną iš pelningiausių industrijų antrą po karo, tai yra grožio industrija. Aš tą patį darau, nepaisant to, kad esu tokia protinga ir viską žinau, kad tie visi kremukai neveikia ir kad šiaip tai galiu tepti beleiką ir patį pigiausią ir iš vis galiu nieko netepti ir vis tiek bus, nu, realiai bus praktiškai tas pats. Bet, nu, vat kažkas kartais apsėda, vat tas ir nepaveikėjo su reklamoms, bet vis tik kartais pramuša ir mane. Ir aš irgi perku kremukus, bet vat galima ir be kremukų, ir pasai, ir visai nieko, ne? Gyvenimo trukmė didėja 50-aisiais, kad šeštas pasaulio gyventojas bus plius 65 metų amžiaus. Iš vienos pusės, nu, tarsi kas čia tokio, ne? Nu, bus ir bus. Iš kitos pusės, o kas bus, jeigu mūsų bendraamžiai bus nelabai sveiki ir jeigu jiems reikės priežiūros, o jeigu jauna karta nenorės rinkti specialybės, socialinės priežiūros, jeigu medikai rinksis kitokias specialybės, nusprendė, kad jos nelabai pelningos, kasgi tuomet bus su popietės laiko žmonėmis ir ypač vyresniais žmonėmis. Apie tai nesenai išėjo filmas, japonų filmas, kuris vadinasi Planas 75. Gal salėje yra žmonių, kurie yra matę tą filmą? Filmas kalba apie distopinę visuomenę, nu, būtent tame, apie tą situaciją, kada senų žmonių yra daug, jaunų, kurie galėtų juos prižiūrėti mažai, ir, nu, kad geriausia išeitis yra po 75 metų pasiūlyti nedidelę premiją, kad tie žmonės sutiktų būti nužudyti. Gautų eutanazijos procedūrą. Man šitą, man tema eutanazijos yra nu, labai senai, nu, labai kutenanti nervus. Nes aš turiu keletą draugių, kurios yra didžiulės eutanazijos šalininkės. Ir kada mes susitinkame, mes labai dažnai nu, susiginčijame. Nes man viduje visada atrodė ir atrodo dar stipriau šiandien, kad kažkas čia yra labai neteisingo. Labai neteisingo. Ir kada aš rašiau savo šitą knygą ir būtent skyrių apie eutanaziją, aš perskaičiau krūvas tyrimų. Prieš 4 metus Nyderlanduose buvo, nu, buvo labai daug kur žiniasklaidos nužvelgtas skandalingas atvejis, skandalinga byla. Gydytoja buvo paduota į teismą už tai, kad jinai nužudė žmogų. Nu, jam priverstiniu būdu atliko eutanazijos procedūrą. Ta moteris, kurią nužudė, būdama 70 metų ir jausdama prasidedančios demencijos požymius ir žinodama savo šeimos istoriją, kad jos mama mirė nuo
Alzheimerio, kad jos du broliai mirė nuo Alzheimerio. Jinai parašė prašymą, kad jeigu jos būklė progresuos, jinai norėtų išeiti. Jinai norėtų eutanazijos ir jinai įpareigojo savo vaikus, kad jie pasirūpintų, kad šita procedūra būtų atlikta. Bet jinai padarė prierašą tuo met, kada jinai pati nuspręs, kad atėjo laikas. Po 3 metų jos būklis stipriai pablogėjo. Ta moterį perkėlė į globos namus, jie kiekvieną dieną lankė jos vyras, bet jinai jau jį tam tai pažindavo, tai nepažindavo. Jinai raudodavo, buvo labai nelaiminga ir daugybę kartų per dieną maldavo personalo, kad jai leistų pasikarti. Bet kai jos gydytoja paklausė, ar jinai sutiktų, jeigu jai padėtų numirti, išeiti iš gyvenimo, jinai kategoriškai atsakė ne, to jau būtų per daug. Ta klausimą jinai gavo dar po kelių dienų ir 3 kartą dar po kelių dienų. Ir visus kartus jinai atsakė kategoriškai ne. Bet nepaisant to, tai moteriai buvo atlikta eutanazija. Tam, kad jinai nesipriešintų, jie gydytojai davė migdomųjų. Dozė matomai buvo nepakankama, nes moteris atgavo sąmonę procedūros metu ir ją tramdė jos vaikai. Ta gydytoja buvo paduota vėliau į teismą ir teismas. Ir aukščiausiasis teismas ją išteisino. Kodėl išteisino? Todėl, kad moteris, jos pacientė, buvo pasirašiusi dokumentą, sutikimą, prašymą, kad jai atliktų šitą procedūrą. Aš skaitydama visą tą istoriją, galvoju apie tai, kaip reikia atsargiai pasirašinėti prašymus. Ir netgi to momentu, kada mes esame sveiki ir mums realiai turbūt atrodo, kad nieko blogo su mumis negali atsitikti, jūs nežinote, kaip jūs jausitės, kada su jumis kažkas atsitiks. Tfu, geriau tegu neatsitinka. Bet jeigu nedaug Dieve, juk gali būti taip, kad ta būklė, ta būsena, kurioje mes atsidūrėme, kada kažkas atsitinka, jinai viduje nėra apie tai, kad aš noriu mirti. Tai gali būti būsena, kada aš noriu vis tiek gyventi. Bet jeigu aš pasirašiau tą papiriuką, o mūsų šiandienos visuomenė dėja bazuojasi ant papiriukų, ir plius mes žinome, kad žmonės vyresnėme amžiuje, ir ypač pasiligoja žmonės, ir ypač žmonės su demencija, jie tampa nebenaudingi, jie tampa našta. Jo labiau, kad mes išauklėjame šiandienos va šitą būtent kartą su tokiu požiūriu. Nes mes savo vaikams davėm maksimaliai daug laisvių. Ir mes juos atlaisvinome nuo pareigų. Tas pareigas mes užsikrovėme sau ir todėl mes šiandien skiname tuos vaisius, kurios patys užauginome. Priekaištai senatvėje. Tiesa ir nelabai. Senatvėje atitraukė nuo mėgstavo darbo ir išvaro į pensiją. Mano atveju, ne, todėl kad ta mano veikla, kuri yra ir mėgstama, ir tuo pačiu, tai mano pragyvenimo šaltinis, jinai niekur nesideda ir jinai tęsis, kol aš būsiu gyva, kol aš galėsiu. Šita moteris iš dešinės, galbūt jūs ją atpažįstate, galbūt jūs ją matėte filme Amžinai stilingos, Pliplytės filmas. Ar yra salė, kas matė? Tai yra Cipora Solomon, žydų kilmės, vengrė, su kuria aš susipažinau, būdama tokiam festivalyje Laimės amžius, kuris yra skirtas žmonėms nuo 50 metų ir vyresniems. Aš ten vedžiau jogą ir tuo pačiu klausiau paskaitą. Ciporas skaitė paskaitą apie stilių.
Cipora yra 50 metų gimimo. Nu ir lankė mano jogą, nu, bet mes dabar apie ją. Lankė mano jogą. Cipora pagal išsilavinimą yra anglų kalbos mokytoja. Bet jos tėvas buvo labai geras siuvėjas ir jis jai davė stiliaus pojūtį. Jinai mokėjo ir labai mėgo nu, išskirtinai, stilingai rengtis. Kadangi pragyventi kaip anglų mokytojai buvo sunku, jinai dar dirbdavo restorane. Ir kada jie buvo jau arti 60 metų, jinai kartą eidama, netolimat jau gyveno Manhattan'e, eidama Manhattan'u po darbo, vėlyvą vakarą, priešais eina garsus dizaineris ir jis jį pasiūlo darbą apšalęs nuo jos neįtikėtinai įstabaus stilius. Jis ją pakviečia į savo mados mokyklą skaityti paskaitą apie stilių. Man žinokit, tai yra, man tai yra ir stipru, ir gražu, ir labai labai teisinga, kad nepriklausomai nuo amžiaus ir nepriklausomai nuo išsilavinimo, kiekvienas iš mūsų gali atsidurti kažkada tai, nu kaip patekęs į tinkamą vietą, tinkamų laikų, būtent ten, kuris ir turėtų būti. Nes Ciporai nuo 60 metų nu, atsivėrė, nu, jau daugiau negu 10 metų, visiškai naujos galimybės. Jinai važinėja per pasaulį, jinai skaito paskaitas, jinai yra mados veidas daugelio brandų. Taip, kad jeigu kažkas iš jūsų turi negyvendintų norų, tai jokiais būdais nenuspręskite, kad kažkada tai jums yra jau per vėlų. Senatvė silpnina kūną ir dvasę, kažkam taip, kažkam ne. Čia mes matom tokį Džizepę irgi iš to paties laimės amžiaus festivalio, jam yra virš 80 metų, 84 berods. Ir kaip matote, jis dar gali stulbinti savo fiziniais gebėjimais. Atveju prarandami kūniški malonumai. Turbūt yra nu, vos ne didžiausias priekaištas senatvė, kuri mini ir Ciceronas, ypač vyrams turbūt tai yra didžiulis priekaištas senatvėj, nebegalėjimas užsiimti seksu. Apie seksą, kadangi žinote, kad aš buvau kosmopolitono redaktorė, taip kad turbūt suprantate, kad apie seksą žino praktiškai viską. Ir mūsų šlovingos praeities laikais, tuo metu žiniasklaidoje buvo, nu, plaukioje tokia, skani antis apie tai, kad jauni žmonės, jauni vyrai galvoja apie seksą per minutę, pamiršau, kiek ten skaičių, nu, bet žodžiu, žiauriai daug, žodžiu, per minutę jie galvoja, ką žin kiek kartų. Ir ta antis buvo nuolat ir nuolat ir nuolat kartuojama. Ir aš praktiškai ją beveik ir tikėjau. Bet kada aš rašiau šitą knygą, jis nėra skyrius apie seksą, žinoma, tai man pasidarė įdomu, tai kiekgi tie jauni vyrai galvoja apie seksą. Ir aš radau tyrimą, tyrėjai susodino jaunuolius ir jaunuolės ir davė jiems mygtuką. Ir paprašė įspausti, nu, paros bėgėje, kiekvieną kartą, kada jie pradeda galvoti apie seksą. Ir žinokit, ten nėra tokių įspūdingų skaičių. Nu, vyrukai tikrai daugiau negu merginos, bet ten buvo nu, gal 10, gal 15 kartų per parą, bet ne per minutę. Ir jeigu mes žinome, dar grįžtum tam, ir jeigu mes pažiūrėsime į super ilgamžių biografijas, tai ką mes pamatysime? Kad super ilgamžių gali tapti ištvirkeliai, nu, bet gali tapti ir žmonės, kurie visą gyvenimą laikėsi celibato. Ir man atrodo, kad tai yra labai paguodžianti žinia, nes tai reiškia, kad reikia tiesiog elgtis taip, kaip mums diktuoja mūsų prigimtis, o ne dėl to, kad kažkas madingai kažką kranksi. Senatvė brangiai kainuoja. Manau, kad tai yra absoliučiai tiesa. Aš tą ypač jaučiu neteisybę per draudimą. Mano draudimas gyvybės ir nuo trauminių įvykių baigs galioti, kai man sukaks 70 metų.
Nu, draudikai man pasakė, kad galbūt iki to laiko pasikeis požiūris ir galbūt tas draudimas dar bus truputį pratestas. Bet šiaip jau sutikit, kad tai yra baisinė teisybė. Bet kaip jie išspręsti? Nežinau, nes aš suprantu, kad draudimo kompanijos subankrutuos ir čia be valstybės paramos realiai tos situacijos išspręsti yra neįmanoma. Čia greičiau kazusas. Man buvo įdomu, kokia yra vėlyviausia gimdyvė. Aš savo įsivaizdavau, kad gal kokių 64 metų. Gal. Nors tokių pažįstumą neturiu, bet va, ką aš radau. 74 metų indė. Nu tiesa, in vitro, dirbtinis apvaisinimas, bet tiesiog pats faktas man labai yra, jis yra stulbinantis, ne? Kad tos žmogaus galimybės kūno, mes gal neaptarinėsim, ar tai yra teisingas pasirinkimas, jau kiti dalykai, aš grinai apie fiziologiją. Senatvė vieniša. Aš manau, kad tas vienišumas, jisai prasideda anksčiau, negu prasideda senatvė. Mūsų super gebėjimas bendrauti, kurį mes turime vaikystėje, paauglystėje ir jaunystėje, pradeda mažėti, kada mes sukūrėme šeimas ir tegu mes patys jau nesukūrėme, bet mūsų draugai pradeda jas kurti ir tada vis tiek tie draugai pradeda atplyšti, atpulti, pagaliau mes darome karjeras, laikas pas mūsų, kaip laiko darosi vis mažiau bendravimui. Ir todėl aš manau, kad tai yra natūralu, kad kuo vyresnis žmogus, tuo jo ratas bendravimo yra siauresnis. Tik yra dar viena bėda, kad kuo mes vyresni, tuo dėja prigimtinis tingėjimas, tingulys, kuris reiškiasi bendravimu, jisai pradeda labai stipriai duoti apie save žinoti. Aš tą jaučiu, bet aš savo to neleidžiu, nes aš savo primenu, aš žinau, kad taip gali būti ir aš žinau, kad esame socialios būtybės ir mes tiesiog privalome dėl savęs, visų pirma dėl savęs bendrauti. Senatvės privalumai, jeigu yra čia gydytojas, tai galėsit mane sukritikuoti, nes aš skaičiau vienus tyrimus, jūs gal žinot kitus tyrimus. Vyresni rečiau serga alergijomis. Vyresni labiau atsparus virusams. Ir man tas yra labai suprantama, lygiai taip pat kaip yra suprantama, kodėl maži vaikai yra tokie neatsparus, nes jie dar nepažįsta, nėra susipažinę su virusais. O ypač tie vaikai, kuriuos auginame labai steriliai. Aš turiu savo patirtį. Mes savo mažiausią vaiką labai saugojame nuo išorės. Labai jau norėjome jam suteikti šiltnamio sąlygas. Ir mes jį pirmą kartą išvedėme į miestą, kada jam buvo 3 metai. Ir ko jį baigėsi mūsų pirmoji išvyka? Mūsų vaikas susirgo niežais. Kadangi gydytoja, pažįstama gydytoja, jai kažkaip buvo nedrasu tokią diagnozę pasakyti, tokia inteligentiška šeima, tarsi švari šeima, ir visam kažkokias alergijos jam ieškojo, tas vaikas kasosi, jis išbertas, ir galiausiai aš, kurie mėgsta ieškoti, jeigu jaučia viduje, kad kažkas yra ne taip su diagnoze, ir aš skaitau tą simptomatiką niežu ir aš jį skambinu ir sakau, man atrodo, kad tai yra niežai. Ir jis sako, jei, sako, kokia laimė, kad jūs pasakėte tai garsiai, nes taip sako, tai yra niežai ir viskas yra, todėl nuo to perdėto sterilumo, kuriame mes auginame savo vaiką. Aš apie tai, kad nebūkit super sterilus. Tai nereiškia, kad nereikia plauti rankų po tualeto, bet nepersistė. Po 70 metų migrenos paprastai išnyksta. Mano migrenos išnyko po 50 metų. Mano dukra, kurie yra 28 metai, turi baisius migreninius skausmus. Ir kada aš jai sakau, nieko tokio,
sukaks 50 metų ir praeis, kaip suprantate, jai tai nėra jokios pagodos, nes 50 metų skamba kaip kažkoks, nu, kažkokia amžinybė, kaip laikas, kuris niekada neteis, ir iš vis koks skirtumas, kai esi tokia sena, ar ten nėra tos migrenos, ar jų nėra. Vyresnėme amžiuje krūties ir prostatos vėžys vystosi lėčiau. Aš suprantu, kad turbūt ir ne tik tai šitie vėžiai, bet ir bet kokia onkologija vystosi kur kas lėčiau negu jauname amžiuje. Nu ir tai yra gera žinia. Nu vat šitą kazus aš paaiškinsiu. Vyresnėme amžiuje susirgę vėžių turi geresnę atmintį, nei vėžių nesergantį. Skaičiau tyrimus, kad susirgę vėžių turi 50% mažesnę riziką susirgti Alzheimeriu. Bet, nu, matot, 50, nėra 100%. Ir aiškina tyrėjai, kad va šitos dvi lygos, jos taksi kaip, nu, va, yra vienas, viena kita paneigiančios. Kad susirgus viena, jau yra sudėtinga susirgti kita. Nežinau, ar pagoda, bet man faktas pasirodė labai įdomus. Vyresni mažiau prakaituoja. Nu, vėl nežinau. Ne. Ar čia yra? Ne? Daug prakaituoja, ne? Tikrai taip. Kaip kas? Kaip kas statistiškai mažiau prakaituoja? Man labiau patinka prakaitavimas, negu senatvės kvapas. Vyresni lengviau toleruoja skausmą ir geriau miega. Nu, kad apie tai kalbėjau socialinės priežiūros darbuotojams, dalis sutiko, dalis nesutiko, bet aš manau, kad tai bus visada, nes visi turim skirtingas patirtis, nesame inkubatorėje pagaminti sutvėrimai, bet man tas yra, nu, kažkaip man viduje rezonuoja. Aš manau, kad mes daugelis popietės laiko žmonių, nu, tam pakantresni skausmui, gal todėl, kad mes tiesiog suvokėme, kad to skausmo turbūt, nu, gyvenime daugės. Ir tu pagaliau po truputį pripranti. Ir dėl to, kad ir dėl miego. Ar geriau miegat, ar blogiau miegat. Aš miegu nuostabiai gerai. Ir aš ir man miegas yra svarbiausias dalykas sveikatoje. Aš turiu tokį organizmo apsauginę reakciją, kad jeigu man pasidaro, nu, kažkas negerai, ar aš depresuoju, ar gal kažko labai labai išsigastu, aš galiu išsijungti. Aš, jeigu tik turiu galimybę, aš užmiegu 15 minučių ir per tą laiką aš susitvarkau. Kadangi aš miegu labai ilgai, man reikia mažiausiai naktį 9 valandų. Mažiausiai. Tai o aš skaitau tyrimus, vedančiuosius tyrimus, kad normalus žmogus miega 8 valandas ir tie žmonės, kurie miega mažiau ir tie, kurie miega daugiau, nu, jie jau yra nelabai sveiki. Nu, tada aš, aišku, pradėjau sklaidyti biografijas garsių žmonių. Einšteinas naktį miegodavo 12 valandų, dar nusnausdavo ir dienos metu. Nu ir nugyveno, ar tie 80 metų. Paimkime dabar Da Vinčių, kuriam miegas buvo didysis blogis, stabdantis, trukdantis jo kūrybiškumo reikštis, ir jisai miegodavo po 20 minučių, kas tam kelias valandas. Bet niekada jis neturėjo ilgo miego, vientiso miego nakties metu. Kodėl aš jums tą pasakoju? Tiesiog tam, kad jūs negalvotumėt, jeigu jūsų miego režimas nėra 8 valandos naktį, tai tai nereiškia, kad jūs nesulauksite 100 metų. Vyresni geriau jaučiasi, savame kailyje ir labiau savimi pasitiki. Aš tą jaučiu. Ir aš manau, kad tai yra labai natūrali seka, kas su mumis atsitinka brandos metu. Nes kada mes pereiname į tam tikrą tarpsnį, nu, mums pradeda darytis į daugą, nu, ne tai, kad nusispjauti, bet mes jau žiūrim, nu, tarsi iš aukščiau ir nėra tai baisu.
Vyresni labiau patenkinti gyvenimu, jaučiasi labiau laimingi. Apie tai vėlgi yra daugybė, daugybė tyrimų, kad laimės kreivė nuo 60 metų, ten kurį laiką stabiliai kyla aukštyn. Ir tai yra suprantama. Jaunam žmogui jaustis laimingu nėra labai paprasta, nes jis turi krūvas atsakomybių. Jam reikia tai mokytis, tai reikia daryti karjerą, tai reikia ten tą šeimą skurti, tai vaikus gimdyti ir taip toliau. Ir dar pinigus uždirbti. O vėliau, popietės laike, šuo nudvesi. Mes turime anūkų, per kuriuos galime atkeršyti savo vaikams. Ir realiai, laimės kreivė stabiliai yra kilanti, kol sveikatos dar turime. Sulaukusim 65 metų, tikimybė išgyventi iki 85 yra dvigubai didesnė nei jaunesnių. Daktaras Modestas, jis patvirtino mano šitą rastą jo tyrimą, sakė, kad taip, iš tikrųjų, ir kodėl taip atsitinka, nes paprastai, artėjant prie 65 metų, pradeda reikštis, duoda žinoti apie save, audringo gyvenimo pasekmės. Ir todėl jauniems žmonėms, savo vaikams sakykite, kad palaukit 65 metų ir tada galėsit viską. O iki 65 metų kažkaip ten reikėtų susikaupti, perlaukti. Atvirtinimas, įsulaukite 65 ir išvengit rizikos. Labai patinka metafora trijų kojų taburetės, kuris stovi ant sveikatos, finansinės stabilumo ir mylimos veiklos kojų. Man atrodo, kad iš šitų trijų, bet vėlgi aš kalbu apie save, čia man taip atrodo, man taip rezonuoja. Man atrodo, kad jeigu yra labai stipriai koja mylimos veiklos, tai nebūtinai darbas, tai gali būti tiesiog hobis, kuris jūs kelia kiekvieną rytą, jūs norite atsikelti, jūs norite pradėti dieną tam, kad galėtumėt vėl panirti į tą pačią savo veiklą. Ir aš manau, kad jeigu šita koja yra labai labai stipri, tai sveikatos ir finansinės stabilumo kojos irgi gali laikytis dėka šitos geros dramblio kojos. Pensija. Kas sugalvojo tą pensiją? Mes turim dėkingi Bismarkui. 19 amžiaus pabaigoje, keldama savo reitingus, skyrė vokiečiams nuo 70 metų pensijas. Tai jokios grėsmės, todėl kad to meto gyvenimo trukmė buvo kiek mažesnė. Mažai kas sulaukdavo. Šiandien situacija, kaip žinote, sodra yra blogesnė. Toliau, o kągi kalba šventas raštas apie pensiją? O šventas raštas nieko nekalba apie pensiją. Šventas raštas sako, kad kol neatėjo mirties diena, žmogaus misija žemėje dar nebaigta. Ir Dievas vis dar kažko tikisi iš kūrinio. Aš tą gal traktuočiau nebūtinai kaip profesinė veikla. Man tiesiog atrodo, kad žmonės, kurie tą pensiją įsivaizduoja kaip laiką, kada reikėtų nieko nebedaryti, iš viso, nieko, todėl, kad atėjo laikas poilsiai, man atrodo, kad tai yra savo pasirašymas mirties nuosprendžio. Į pensiją išėjus, jeigu nusprendžiate nutraukti savo darbinę veiklą, aš manau, kad jums reikia būtinai pasirūpinti, turėti kažkokias veiklas, kažkokius hobius, kurie jūs veštų, kurie jūs keltų kiekvieną rytą versus iš lovos ir jūs norėtume turėti tą savo dieną. Ir tai gali būti įvairiausios veiklos. Kadangi knygoje kalbu apie ilgaamžius, tai be abejo ir apie japonus, ir čia trumpai keletas jų paslapčių. Kein Tanaka mirė visai nesenai, būdama 119 metų, buvo tikrai ilgas laiko tarpas. Aš prisimenu, kaip Instagrame, Instagramas buvo jos vardu, bet manau, kad ji turbūt vedė jos dukra, jinai pasigyrė, kad jis sukako 117 metų.
Man buvo įdomu, kaipgi ta moteris maitinosi, kad jinai taip ilgai išgyveno. Jinai sako, kad jinai valgė viską su malonumu, o jos mėgstamiausias gėrimas buvo Coca-Cola. Man labai, žinokit, patinka vat šitokie vat kazusai. Coca-Cola, kuri yra taip kritikuojama, ne? Koks tai yra blogis. Ir va, yra žmogus sulaukęs 119 metų, kuris gėrė Coca-Cola kiekvieną dieną. Ir tai apie ką dar sėki? Kiekvieno iš mūsų organizmas yra kitoks ir mes kitaip toleruojame tuos produktus tiek gerus, tiek nu, mūsų akimis blogus. Aš net nežinau, ar egzistuoja kažkoks ištisas blogis ar ištisas vientisas gėris. Irgi iš Japonų, gydytojas, kuris gyveno 105 metus ir iki pat mirties konsultavo pacientus. Šitas pas gydytojas jaunystėje. Japonai, kaip žinote, dirba labai labai ilgai. Oficialiai jie tarsi dirba taip pat kaip vakariečiai, 8 valandas, bet realiai daugelis dirba po 15 ir daugiau valandų per dieną ir todėl yra toks žinomas terminas karoši, kuris reiškia mirtis nuo pervargimo darbe, insultas, infarktas arba savižudybė. Bet aš manau, kad taip turbūt atsitinka tiems, kurie dirba darbą, ne tą darbą, kuris jos veža. Greičiausiai tai yra visiškai kita istorija. Nes aš nelabai suprantu, kaip galima pervargti, jeigu tau labai labai patinka tai, ką tu darai. Iki gai, gyvenimo prasmės pojūtis, vėlgi apie tą patį mes kalbam. Tai gali būti profesinė veikla, bet nebūtinai, tai gali būti bet kokia veikla, dėl kurios jūs norite keltis, jūs norite gyventi. Tai gali būti žmonės. Tai gali būti žmonės, kurie yra jūsų spinduliai. Mai, pas japonus tai yra gintis, ištikimiausi draugai, vėlgi socialinės paramos grupė. Socialinės paramos grupė, ne šiaip pabrėžiu, tai yra ne tik žmonės, su kuriais jie dalinasi problemomis, bet tai žmonės, kurie padeda spręsti problemas. Ir tai gali būti net finansinių problemų sprendimas. Galvodama apie Moai, nu aš atmėginu suprasti, nu tie senjorų klubai Lietuvoje, ar jie galėtų būti, nu kaip atitikmenis Moai. Man atrodo, kad ne. Man atrodo, kad senjorų klubai tai yra vietos, kur žmonės susirenka praleisti laiką, užmušti laiką. Jo? Nu gal surasti kažkokių tai bendravimo draugų. Bet tai niekaip nėra socialinės paramos grupė. Ir mažo to aš matau dar vieną blogį tokios grupės kaip senjorų klubo. Aš manau, kad apsiribojimas vyresnėme, ypač vyresnėme, labai vyresnėme amžyje, bendrauti tik tai su vyresniais žmonėmis, aš manau, kad tai dar, kad tai nėra gerai, nes tai realiai nusiurbia energiją. Vyresni žmonės turi būtinai bendrauti su jaunesniais. Ir todėl manau, kad tie klubai turėtų nu, kažkaip tai būti pertvarkomi. Nes nu, man atrodo, kad kažkas su jais yra labai labai netaip. Principas hara-hachibu. Hara-hachibu, visi žinote, jau. Nepersivalgyti, atsikelti, pakilti nuo stalo, kol nesi visiškai sotus ir, kaip žinote, nu, japonų gim. Žinot, kad jie pomniešiai. Labai liekni žmonės, nutukusių žmonių yra labai labai nedaug. 2008 metais priimtas ir iki šiol galiojantis metabo įstatymas, kuris įpareigoja darbdavius savo darbuotojams nuo 40 iki 74 metų matuoti liemens apimtas. Matot, čia yra skaičiai yra, iš kokių ribų negalima išeiti. Jeigu darbuotojas išeina už ribų, tuomet darbdavys jam privalo savo sąskaitą nukreipti į kursus svorio metimo programos. Jeigu darbuotojas per
numatyta laiko svorinių metų elementas apimtis nesumažėja, tuomet darbdavys moka baudą. Aš mėginu įsivaizduoti, nu šiaip visai neblogas įstatymas, aš mėginu įsivaizduoti Europą, net ir mūsų Lietuvą, ne? Kas atsitiktų, jeigu pas mus būtų priimtas panašus įstatymas. Aš manau, kad ta valdžia būtų nuversta tą pačią dieną. Bet šiaip įstatymas nėra blogas. Apie rūpinimąsi sveikimą. Gyventi Okinavos laiku, tai reiškia, nėra nieko svarbiau, kaip sustoti ir pasidžiaugti gyvenimą. Man apie tai primena filmas, aš esu filmo mėgėja, dėl to taip dažnai cituoju filmus. Filmas Megame, kuris verčiasi Akiniai, japonų filmas. Gal yra mačiusių, jeigu nėra, labai rekomenduoju, labai gražus, labai poetiškas filmas. Jis pasakoja apie karjeristę, jauną moterį iš Tokijo, kaip jinai atvažiuoja pailsėti į tokią salą. Ir jie pradžioje yra labai labai blogai, nes jinai visiškai negali sustoti, jinai yra įpratusi kažką veikti, jį tą dieną turi būti žimta ir jinai pradžioje viešbutuko savininką kamantinėja, kur čia būtų galima nulėkti, kokios čia yra istorinės, pažintinės vertybės. O jis toks atsipūtęs, sako, nieko. Tai sako, tai ko čia žmonės pas jūs važiuoja? Ir jis sako, jie važiuoja lervėti, jie važiuoja mėgautis saulėlydžių ir saulėtekių. Ir filmo gale, nu, tai reiškia, per kelias savaitės, kol ten vyksta, ten daugybė nuotykių jau yra. Ir jinai galiausiai nusiramina ir jinai supranta, kas tai yra. Aš manau, kad popietės laiko žmonės, jeigu jie, nu, sąmoningi tapę pakankamai, jie žino, puikiai žino, kas tai yra. Na ir dar trumpai, kaip sentilia čia, bet čia tik tai dalis mano tų išvalgų iš knygos. Galasti povičius kaip peilį, kad neatšiptų, nes su amžiumi jie atšimpam, mes turime per daug informacijos, mums pradeda atrodyti, kad mes viską žinome ir mums viskas yra neįdomu. Todėl mums reikia labai ieškoti naujų pojūčių, kad mes galėtume pasimesti. Skirti laiką savo, bet nepersistengti. Nu, natūralu, visko, kas per daug yra negerai. Kvėpuot per nosį, pabrėžiu, ne per burną. Daugelis žmonių kvėpuoja per burną. Tam, kad įsitikinti, per kokį galą jūs kvepuojate, jūs galite pamėginti 5 minutėm užsiklijuoti pleistrų. Burną pasižiūrėti, kaip jums seksis kvepuoti per nosį. Būti seksualiai aktyviems, vienas variantas, arba laikytis celibato. Irgi variantas. Būti pozityviais, turtinti lingvistinius gebėjimus. Apie tai kalbu labai labai daug knygoje, nes man vienas iš stipriausių tyrimų, kurį perskaičiau, tai yra vienuolių tyrimas. Tyrimas atliktas 90-ais metais, tiksliau aprašytas 90-ais metais, amerikiečių mokslininko Snowdono. Tame tyrime dalyvavo beveik 1000 vienuolių, kurios pasirašė sutikimą, kad po mirties jų smegenys bus tirtos. Tai yra vienas ekskluzyvas – gauti tiek tokios didžiulės grupės ir gyvenančios, nu, panašioje bendruomenėje sutikimą tirti jų smegenys. Kitas ekskluzyvas – tos vienuolės rašė savo biografijas, kada davė seserystės įžadus. Joms tuomet buvo po 20 su trupučiu metų. Ir jos dar kartą rašė savo biografijas, kai prasidėjo tyrimas, kai jiems buvo 70 ir daugiau tų metų. Aišku, dar buvo tyrėmi jų kognityviniai gebėjimai ir jos buvo stebimos apie 20 metų tos vienuolės. Nu ir kai kurios iš jų nugyveno šviesa galva iki pat mirties, kai kurios sirgo demencija. Bet kada buvo atliktas skrodimas,
rezultatai apstulbinti. Pasirodo, kai kurios vienuolės, kurios nugyveno nu, veikliai ir šviesiom galvom savo ilgą gyvenimą, atlikus skrodimą paaiškėjo, kad jų smegenys buvo pažeistos, labai stipriai pažeistos, senatvinė demencija arba Alzheimerio. Ir tame tyrėjui pasidarė įdomu, tyrėjams, kodėl, kuo skiriasi tuos vienuolės. Ir kaip tuos skirtumus jie ieškojo, jie analizavo jų rašytinės autobiografijas, jie žiūrėjo jų lingvistinius gebėjimus, jų kalbos raidą mintis, kiek pozityvių žodžių jos vartojo, kiek negatyvių, kiek neutralių. Prie neutralių emocijų yra beje priskiriama tik viena, tai yra smalsumas. Ir buvo pastebėta, jo turbūt suprantat, kas buvo pastebėta, kad tos vienuolės, kurių buvo turtingesni lingvistiniai gebėjimai, tos vienuolės, kurios daugiau naudoja pozityvių žodžių, būtent jų smegenys sugebėjo perimti sveikoji dalis, pažįstos dalies funkcijas ir jos nugyveno visą vertį gyvenimą. Aš manau, kad šitas tyrimas yra tiek unikalus ir tiek stiprus, ypač dėl lingvistinių gebėjimų. Kad su juo reikėtų pažindinti vyresnių klasių moksleivius ir studentus, tuos, kurie sako, kurie kratosi visų rašinių ir skaitimų. Vedam toliau. Teisė ir drąsa daryti sprendimus ilgina gyvenimo trukmę. Irgi trumpai dar. Paaiškinsiu, ką aš turiu omenyje. Vėlgi tyrimas, kurį aprašau detaliai. Tyrimas atliktas senelių namuose. Viena buvo suskirstyta, buvo dvi grupės paimtos. Viena grupė tai buvo, nu, tarkim, antro aukšto gyventojai. Antro aukšto gyventojams buvo pasakyta, hebra, mes jumis pasirūpinsim, bet šiaip tai didžioji gyvenimo kontrolės dalis ant jūsų pečių užgula. Jūs galite pertvarkyti savo kambarius, apstatyti, kaip jums patinka, jūs pasakysit, iš kur kokius baldus, mes viską suvešim, mes viską padarysim. Jeigu norite auginti gėles, mes jums nupirksime tas gėles kambarinės, kokias jūs norėtumėte auginti, bet turėkite omeny, kad tas gėles jūs prižiūrėsite. Jūs jas trešite ir jūs jas laistysite. Jeigu jūs norite filmų, prašau, yra visa kartoteka, išsirenkat filmus, kokie jums patinka, tos filmus ir žiūrite. Ketvirto aukšto gyventojai, jiems buvo pasakyta, hebra, jums nieko nereikės daryti. Jūs būsite laimingiausi žmonės, mes jumis absoliučiai visiškai pasirūpinsime. Jiems apstatė personalas jų kambarius pagal savo įsivaizdavimą, personalas parinko gėles ir jas prižiūrėjo, ir personalas parinko filmus, kuriuos verta yra žiūrėti. Po kelių metų jūs turbūt galite nuspėti, kokio aukšto gyventojų daugiau mirė. Daugiau mirė to aukšto gyventojų, iš kurių buvo atimta pasirinkimo laisvė. Tų žmonių, iš kurių buvo atimta kontrolė gyvenimo. Ir tai yra priminimas tiems, kurie turi senyvo amžiaus giminaičius. Nepersistenkite su jų globa. Nepersistenkite. Duokite jiems vis tiek kažkiek tai kontrolės. Kad jie jaustų gyvenimo kontrolę. Netikėti, kad biologija yra nuosprendis. Manau, kad taip. Niekada negalima tikėti, kad biologija yra nuosprendis. Nes tu niekada... Mes visi esame unikalūs. Ir net jeigu mes turime tam tikrą ligą, manau, kad labai priklauso nuo požiūrio, kaip mes su ja galėsime gyventi. Šitas paskutinis. Abzansas, moterį geriau bendramės partneris, čia gal greičiau ir yra. Manau, kad tai mačistinis požiūris iš tyrimų sprendžių, nes tyrėjai įtikinėja, kad vyrams yra labai gerai turėti labai jaunas partneris.
Nes jie iš jų gali pasisemti jaunystės energijos, gyvybinės energijos. O vat moterims yra labai blogai. Moteriai turėti jaunesnį vyrą, tyrėjai, sako, yra blogai, jos irgi anksčiau nusensta ir miršta. Aš nenoriu tikėti šito tyrimo. Man yra tai kaifas, todėl, kad aš buvau, nu, bailė, siaubinga bailė, didžiąją dalį savo gyvenimo. Aš paniškai bijoju, nu, viešumo auditorijos. Ir dėl to man yra, kadangi aš esu ir jogos mokytoja, aš moku savo matyti šonu. Ir man yra labai įdomu tą matyti, kad tu gali įveikti, nu, tam viešumo baimę. Bet turbūt patarimo negalėčiau duoti, kaip tai padaryti. Turbūt tai priklauso nuo noro, kiek tu nori, kiek tau trukdo ta baimė. Tik darimo būdu. Bet jeigu tavęs labai netrukdo, tai tu ir nedarysi. Aš manau, kad mane pakankamai trukdė. Ir todėl aš tą padariau. Čia kita labai didelė pati tema. Aš manau, kad susirinkusiai turi klausimų. Ir todėl aš labai nepiknaudžiausiu savo šitą tokią klausinėtojo rolę. Bet vieną klausimą į paširdžius vis tiek noriu. Davai. Prieš tai dar truputėlį komplimentacijos. Eva padarė didžiulį darbą tyrinėdama šitą sritį. Ir manau, kad šita knyga ne šiaip tik tai na, eiliniam skaitytojui, arba kuris jaučia panašias situacijas, galbūt pojūčius, knyga įdomi, bet jinai įdomi specialistams, nes jinai aprėpė labai platų lauką tyrimų, sakiausiu, ką jinai išanalizavo, ką jinai palietė, ką jie apibendrino. Tai tiesiog naudinga knyga gali būti ir medikams, ir psichologams, ir gerontologams, kurie dirba su senatinėm problemom. Taip kad didžiulė pagarba už tai. Ačiū labai. Man tas labai įdomu yra. Man visada yra įdomu rasti atsvarą bet kokiam teiginiui. Net ir tam, kuris yra labai optimistiškas. Aš juo netikiu tol, kol aš nerandu neigiamą. Nes negali būti nei vien neigiamą, nei vien teigiamą. Mhm. Tai labai svarbu tie pavyzdžiai, tie šaltiniai. Bet tas klausimas į paširdžius, sakytum, jisai toksai šiek tiek psichoanalitinis, sakykim. O kodėl šitą knygą? Kodėl aš jau parašiau? Kokia pagrindinė intencija, nes pradžioj aš to pagrindinės intencijos nepasakysiu. Pagrindinė intencija tai yra skausmas. Bet aš apie tą skausmą nesiruošiu kalbėti viešai. Kodėl aš vis tiek įvardinu, kad tai skausmas, nes aš noriu pabrėžti, kad kažkas stipraus, labai stipraus, mes galime parašyti ant emocijos, kuri nėra tokia jau gera. Nu, kada tu mėgini tą skausmą, nu, ar suprasti, ar numalšinti, tik tada tu gali kažką doro sukurti. Žinai, aš dažnai galvoju, ar gali žmogus parašyti, nu, genialų romaną, jeigu jis yra, nu, gyvenantis šiltnamio sąlygomis. Nežinau, man atrodo, kad ne. Bet gal aš klystu. Ir jeigu klystu, aš labai norėčiau pamatyti tą laimingą šiltnamio gyventoją, kuris parašė genialią knygą. Aš galėčiau pasakyti, bet čia plačios labai temos. Tai vis dėlto daugiau tos knygos bendroji intencija siejasi su kalbos pradžia, kad knygos rašymas yra apie save, ne? Taip. Jis nėra nukreiptas į tarkim... Aš su šitą temą pilnai tapatinuosi, visiškai tapatinuosi. Šiandien vėlgi galiu prisiminti irgi tą kazusą pokyčio, kaip man labai patinka Bitlai, man labai patiko jų daina Vanajam 64. Ir aš įsivaizdavau, at man šiemet sukako 64 metai, ir aš įsivaizdavau, kaip šiemet su draugais susitiksime,
Pagrinuosime, ar ryškia šiandien važiuosime, buvo šramą dar kurčiau būtų. Ir kada man sukako 64, aš tik tada supratau, kad kokia šita daina yra diskriminuojanti. Nieko ten pozityvaus nėra ir absoliučiai nėra jokios prasmės ją traukti. Tada man pasidarė įdomu, kągi McCartney'is pats galvoja šiandien apie tą dainą. Nu ir galvoju jis apie ją labai blogai. Jis ją parašė būdamas 15 metų, nu, dar visiškai žalios pirmo, ir jis sako, kad vat, jo pažįstamas pianistas tą dainą atlieka senelių namuose, bet jis yra kūrybiškai pakeitęs pavadinimą. When I am 84. O pats McCartney sako, kad jeigu jisai šiandien rašytų, tai daina vadintųsi When I am 94. Ir aš absoliučiai suprantu, apie ką jis kalba. Kiek mums bebūtų metų, kiek bebūtų. Tai, kas yra senatvė, visada bus plus 30 metų nuo mūsų. Visada. Ir aš manau, kad tai yra ženklas geras, kad mes dar turime gyvybinės energijos. Dar turime. Ir aš to visiems linkiu, kuo ilgiau ją turėti. Jeigu jau taip pakrypo apie bitlus, tai nesusilaikau, nepaklausęs apie tą dainą, kaip jinai vadinasi, kur all those older people, where they are coming from, Father McKenzie writing the sermon, nobody listening to. Kaip? Eleanor Rigby, jo. Mending stockings, jo. Tai apie tuos. O tie seni žmonės, iš kur jie apskritai atsirado, kas jie tokie, iš to 15-mečio matyt irgi požiūrio, tai turbūt dar liūdnesnė daina negu When I'm 64. Kažkaip suponuoja, kad to niekada mes nesulauksime. Bet žinai, kaip įdomu, kaip pasikeičia žmogaus požiūris į tos žodžius, ne? Kol tu su jais savęs nesocijuoji. Kol to yra visiškai kitaip, nu linksma muzika tam, jo. Nu, When I'm 64. Ne, ne linksma? Man kažkai atrodo, kad linksma. Šiandien yra rodo, jo. Sakiau, ne piknaudžiausiu, bet kaip jinai rašė, kad jinai yra apsimetėlė, tai aš galiu pasakyti, kad aš esu melagis. Aš kartais piknaudžiauju. Tai man sukėlė daug tokių asociacijų, tas pranešimas ir pati knyga ir apskritai kaip apsieinama, na dabar galima sakyti, jau taip padylinama su šito amžiumi, ne? Tai tiesiog čia pat ateina faktai, vat per žinias buvo nesenai, Gutauskui sukako 90 metų. Jisai sakė, aš nežinau, aš nekreipiu į tai dėmesio, aš paišau ir man nerūpi, ar aš senėjau, ar nesenėjau. Aš Šveicarijoje buvau pas tokia dailininkė Katiliūtė, bendra pavardė čia esama dailininkė. Ir su ja mes kalbėjomės labai maloniai ir jinai sako, man visi sako, kad aš sena. Aš sakau, nu jeigu jūs norit, kad aš būčiau sena, tai aš galiu būti sena, bet koks man skirtumas, aš vis tiek darau tą patį, aš paišau, nu jo, nugriuvau, nusilaužiau ranką, taip, kaulai suminkštėjo, taip, yra tokių ženklų, bet šiaip visiškai nesijaučia sena. Ir dabar, jeigu apie save ir skausmą, tai tarkim, tada šitas klausimas yra nemotyvuotas pakankamai, bet ar reikia su to kovoti? Vat, skaitydamas apie kosmopalų ten redaktorę, aš galvojau, na, jinai kovojo, jinai baisiai kovojo. Skaičiau interviu su Jurium Sasnausku, kuris padėjo išeiti Jurgą Ivanauskaitį ir buvo šalia jos. Ir jinai tarsi kovojo su vėžiu visą, kiekvieną dieną kelias. Jisai sakė, tu nereikia, tu tiesiog atsiduok, na, leiskis, kažkokios gamtos dievo jėgos dvasios tave neša ir tu pajus, kur su to susitaikai, vietoj to, kad tu kažkaip tai draskytum, bandytum pergalėt bangą. Jau tas
Kastanedas, Donas Juanas Kastanedas sakė, kad jeigu tu bandysi laužti ranką su gyvenimu, su banga, su gyvenimo banga, tai jinai tada sutraiškis, jinai tada išvers kūliai, sumalsi miltus ir taip toliau. Bet jeigu tu pajusi, kaip ta banga teka ir kyla ir tu atsirasi jos viršūnėje, tai tu gali skrėti kartu su visa jos jėga, būti irgi šitų jėgų valdovą, pasidalinti su ta banga tomis jėgomis. Na, šitoje auditorijoje, tarp šitų sienų, daktaras Stacijas iš Niujorko dabar irgi aiškindamas apie mankštą, ne apie joką, bet sakė, kad visa jo technika ir visas darbas yra skirtas tam, kad jis galvoja, kad žmogus iki gyvenimo pabaigos gali jaustis gerai. Tiesiog reikia atitinkamai maitintis, 4 valandas per dieną mankštintis, bet į tas 4 valandas įeina ir muzikos klausimas, 1.5 valandas ir taip toliau, ir taip toliau. Bet turbūt kiekvienas turi žinoti savo metodą. Tai negali to, nes man yra svarbiausia rašymas. Ir nevalgymas, beje. Beje, nevalgymas. Jisai sakė, kad žmogus gerai jaustųsi, jisai turi truputį valgyti. Taip, tik truputį. Ir 4 valandas mankštinti. Tai, na, paskui tokie pavyzdžiai, žmonės, kurie lyg ir be kažkokios technikos, iš kur jie gavo tą likimo dovaną, nušvietimas, va ten yra knyga parašyta Sadios Bachato, dabar skulptoriaus iš Izraelio, kuris šiaip kilęs iš Alytaus. Jam sukako šiais metais 96. Jisai pergyveno klaikiausias mirties stovyklas, kur žmonės mirė iš bado, kur mirė čia pat šalia nuo šalčio ligų, sušaudomi, kankinami ir taip toliau, ir taip toliau. Jam pavyko, kaip rodė tos skylutę, per didžiausią stebuklą išlysti pro visą tą, išeiti. Ir tapti žinomu inžinierium Izraelį, apdovanotų aukščiausiais apdovanojimais už gynybinių konstrukcijų statymą, tenais, kurios gelbėjo 1000 gyvybių per karą. Ir jisai sakė, kad kai jam suėjo 65 metai, jisai išėjo į pensiją, jisai suprato, kad jisai nori būti daugiau menininkas negu inžinierius. Ir jisai pradėjo daryti skulptūras. Ir dabar jau sudalyvavo daugelį parodų pasaulyje. Jau savo gimtajam Alytui jis padovanojo kolekciją savo skulptūrų ir sako, nei dienos, nei minutės nuobodžiauti jis savo neleidžia. Ir nestato didelių planų į ateitį, jį tos mirties stovyklos išmokė išgyventi dabar, išgyventi šiandien, išgyventi šią sekundę. Ir dabar, kada į jį nenukreiptas joks šautuvas ir niekas jo nenori užmušti, kaip jisai Rūdininkų skvere stovėdamas sakė, tiek daug nuostabių žmonių, visi šypsosi, aš galiu matyti savo buto langus, kur mes gete gyvenam ir niekas nenori manęs užmušti. Tai niekas jo nenori užmušti, bet jisai neturi nei minutės laisvo laiko, jisai spėjo ruošti parodą pervežimui į Lietuvą, spėjo naujus darbus daryti, spėjo atsakyti laiškus, mano verčiamą knygą perskaityti, pažiūrėti, ar nėra ten klaidų. Na, tiesiog neįtikėtina fantastika. O priešingai, tarkim, aš buvau su paskaitoms iki kai važinėjau po Ameriką, po lietuvių bendruomenės ir atvažiavau į Floridą ir tenais daug pensininkų atvažiavo gerai pagyventi. Įsigijo namus ir, na, pagrindinis rūpestis, ar ateina tornadas, kieno koks jubiliejus, koks balius dar vienas, arba laidotuvės. Ir vienas vyriškis sako, kapinynas mes čia, kaip tik kapinynas, čia visi, kiekvienas su savo kadilaku važinėja, saugus rajonai, durų nerakina, mašinos langų neuždaro, nieko. Sako,
pirmus metus galvojau, nu tai pažvejosiu dabar čia su kažkokiais pinigais. Iš pradžių žvejojau pusę metų, nu, paskui porą kartų į savaitę, a dabar nečiau, nusibodo, nebeįdomu. Ir matau, ir jisai greitai mirė. Tuo tarpu jo žmona su draugim organizavo tokią veiklą atvežti sergančius vaikus nepagydomus į ten gerą kliniką, kuri specializuojasi tam tikrų lygų gydyme. Na ir surinkti pinigus, vežti tuos vaikus, daryti, judėti, kažką tai. Ir jos puikiai žydė, man sako, pasilik, mes čia kaip važiuosim kažkur, tai šodžiu, lėksim, baliavosim ir taip toliau. Tai vat kapinynas ir iš tiesų kapinynas. Tai tu žinai palėti tą pačią temą, apie stresą, apie stresą, su kuriuo taip kovoja psichologai ir sako, kad jis yra blogis. Aš manau, kad stresas yra būtinas, absoliučiai būtinas. Tik jo dozė yra kiekvienam nu, skirtinga, skirtingai sveika ir skirtingai nesveika. Bet aš manau, kad be streso mes esam mirę, tiesiog mirę. Na taip, kaip įtampa, kaip agresija. Ir žiūrėjau, žmonės, kurie išgyveno holokaustą ar Sibirą, ne? Jeigu jie išgyveno, tai jie kaip taisyklė gyveno labai ilgai. Taip. Ir daug nelaukė. Šitą su Rabinu Moše važiavom pro turtingus kažkokius laukus, kur gražiai apsirengę vyriškiai žaidė golfą ir sako, pažiūrėk, čia sako, yra senelių, taip sakant, rojus. Palmės auga, flamingai, žinai, jie žaidžia golfą. Niekados gyvenime, sakė, aš ten neįsiu. Jie iš pradžių žaidžia kiekvieną dieną, paskui žaidžia kartą į savaitę. Ir paskui, kaip tie Floridoje, jie užsibaigia ir miršta. Aš gyvensiu iki paskutinio San Francisco centre, sako, vaikščiosiu į visus renginius. Ir iki šiol jis yra gyvybingas, sveikas, išlipa iš visokių plaučių uždegimų, iš COVID-ų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai labai, labai viskas, čia mano kalba gal tokia kratinys šioks toks, bet aš pats jame išvelgiu ir vat, ypač Evos kalbose su nu, tokia visuma, tos gyvenimo prasmės turėjimo, saiko pajautimo, tai kad mes visi skirtingi, ar ne, kad vienam gali tikti vienas, kitam kitas. Nerkė buvo susitikęs su daktare Weissman, kurie, žinai, virš 90 metų tokio ūgio, jinai sekso konsultantė. Tiksliai, matėjai. Ir puikiai. O čia jinai buvo anksčiau vaikų darželio auklėtoje, ne? Dėl vaikų darželio, nežinau. Man atrodo, čia jinai buvo, kad žiūrėjau vaikų darželio auklėtoje, paskui tapo sekso ekspertė. Jinai buvo, pirmiausia, tai jinai buvo vaikas išvežtas iš Vokietijos, iš Šveicarijos. Taip. Tada atsirado Palestinoje, Haganoje, kovoje. Man atrodo, kad šitas pats žmogus. Kaip snaiperė, jinai sužeista. Paskui Sorbonoje, paskui Amerikoje ir paskui psichologija ir seksologija. Ir sakė, svarbu gyvenime save mokėti perkurti, reinvent yourself, sakė, žinai, kad tu neturi būti prisirišęs prie tos pačios savo tapatybės, prie to savo aš, kad tas persivertimas, perėjimas iš vienos kultūros į kitą, jisai veikia gyvybingai, nors kiti laiko, kad tarsi gyvybės šaknis, kažkoks tėviškas grumstas, tau duoda gyvybės įvus. Aš nežinau, vėl turbūt skirtingai. Bet vis dėlto gal yra ta tokia dalis, kuri yra ne tik apie save ir apie skausmą, bet tarnauja funkciškai kitiems irgi kaip pagalba, galbūt, kaip pasiruošimas, kaip apmąstymas. Aš tą knygą šiaip adresavau ne savo, ne tik savo kartai, bet ir kur kas jaunesniems žmonėms. Nes aš manau, kad geriau yra anksčiau susipažinti su šitomis temomis ir suprasti, kad mes nesame tokie jau skirtingi, mes esame tie patys žmonės, tie popietės laiko žmonės, tai yra ir tie patys žmonės, kurie yra jauni, mes viską prisimenam.
Taip, kad nereikia į mus žiūrėti kaip į iškamšas. Mes dar ne iškamšas. Gal nepaliesta liko tokia tema na, visuomenės požiūrės į tos senjorus pensininkus. Čia nežiūrėtų, man, būtų galima daryti atskirą visiškai pranešimą. Tai. Turbūt nesutiksi. Nepatinka tas senjoro termino naudojimas. Man prisimena sovietiniais laikais į tavo filmą Senjoras Robinzonas ir ką visi dabar žinai, senjorai Robinzonai. Tai yra italijos. Bet matai, žmonės tai bijo šito pavadinimo senatvė, seno žmogus. Nu, jie bijo. Jie bijo ir pensininkų, seno žmogaus. Jie keičia senėjimą į amžėjimą. Nors man visą tai, man tai labai juokinga. O ką čia bijoti? Nu tarpsnis. Nu. Kitas dalykas, ar tu su juo tapatinėsi? Čia yra visiškai kita istorija. Jo? Ir netgi kaip gal greičiau tapatinėsi? Taip, aš esu popietės laiko žmogus. Taip. Galiu paklausti. O ką jūs galvojate apie senelių namus? O čia apie tai yra labai daug prirašyta apie tai. O aš nelabai suprantu klausimo kampo. Kai kurie žmonės nori būti senelio namuose. Yra žmonės, kurie to nori. Taip? Ir labai gerai, kad... Bet jeigu žmonės to nenori, tada tai yra nelaimė. Tai yra baisi nelaimė, absoliučiai. Ir aš prasėjau, aš žiūrėjau tyrimus ir skandinavų šalių. Mes juk šiai šonai įsivaizduojame, kad skandinavai gyvena ypatingame rojuje, ne? Nes jie gauna nu, didžiulės išmokas, didžiulės pensijas. Ir mes įsivaizduojame, kad jie baigia gyvenimą laimingesni. Bet po to, ką aš perskaičiau, man žinokit, taip nebetrodo. Man atrodo, kad ten vienišų žmonių yra labai labai daug. Ir kad ta jų vienatvė yra labai baisi. Ir ypač niekada vat, mes liečiame knygoje, visas skyrius yra apie demenciją ir apie Alzheimerį. Žmonės, kurie susirga demenciją, greičiau juos diagnozuoja, kada tie žmonės yra vargingiau gyvenantis. Žmonės pasiturintis, žmonės išsilavinę, jie viską žino, kad tai yra ligos nepagydomos. Ir todėl jie neskuba eiti tirtis ir jie neskuba niekur atsirasti su tomis ligomis. Nes jie supranta, ne, jie tiesiog supranta. Yra tiek daug sako, visokiausių tyrimų, kur yra aiškinama, kaip galima nesusirgti, ką reikia daryti, kokia gali būti prevencija, bet kada tu pradedi, nu, naršyti biografijas tų žmonių, kurie susirgo, tu pamatai, kad tai labai labai skirtingi žmonės yra. Reiganas sirgo, taip? Margaret Thatcher, koks protas šviesus sirgo. Robinas Williamsas, baisa forma sirgo, baisa forma sirgo. Levio kūnelių demencija. Ir tuo pačiu mes turime va, tas istorijas tų vienuolių, ne, ir ne tik vienuolių yra istorijos. Aš manau, kad yra nemažai žmonių, kurie serga, bet jie net nejaučia, kad jie serga. Man šitos istorijos yra optimistinės. Nes aš galvoju apie tai, kad jeigu jautiesi neblogai, tai nėra ko bėgti tirtis. Nes jeigu tu gausi diagnozę, tai tu susirgi. Ja, aš pilnai pritariu. Mes diskutavom daug ir diagnozė yra pats baisiausias. Tai yra baisus dalykas, nes kaip tada su tuo, čia žinai, lygiai tas pas, aš neinu pas burtininkus. Aš nenoriu žinoti. Nu, nenoriu žinoti. Man geriau, aš savo turiu nuostatą, kad viskas bus gerai. O jeigu man kažkas pasakys, kad nebus, tai aš galiu... Grįžti prie to pozityvo, sekti, kaip aš sakau, bent įrašykit savo kalbą arba savo minčių eigą pasiklausyti, kiek ten yra pozityvių žodžių ir kiek yra negatyvių. Nes tik tai, tai yra pagrindinis išgyvenamumo
ir sugebėjimo bendrauti rodiklis. Dažnai, kiek jūs naudojat pozityvių žodžių savo kalboje? Man kaip dažnai, atsiprašau, sakot, ne, ir tada kažką bandot aiškinti. Ar sakot, pradėdami pokalbį taip, ir bandot įsijungti pokalbį. Aš pats save turėjau stebėti kokį 10-15 metų su žmonos pagalba. Sako, kodėl pas tave pirmas žodis, prieš pradedant kalbėti, yra ne, kaip ir prieštaravimas tam, kas buvo pasakyta. Kodėl ne taip? O to nepastebėsi pats, pats to neišgirsi, neįsirašęs, ar ant popieriaus neužrašęs. Tai vėl grįžtam prie to. Bet visų pirma, tu turi panorėti tą pastebėti. Nežinai, kada va tai nakalbam. O kodėl yra tiek daug vyresnių žmonių piktų? Vėl? Nu, vat kodėl jų yra? Aš manau, kad todėl, kad jie nepradėjo anksčiau domėtis panašiais tyrimais, jie nežino, kad tas pykčio tie pliūpsniai, nu, kad tai nėra jiems gerai, ypač vyresnėme amžiuje. Jaunystėje su pykčiu yra tam viskas tvarkoj, išsilės ir praeis. Bet vat jeigu žmogui yra 80 metų ir jis piktas, nu, čia jau yra tragedija. O jeigu jie žinotų, kad yra blogai, tai gal jie pradėtų reaguoti. Bet apie tai reikia kalbėti normaliai kalba, o ne kažkokiais dvasiniais sapaliojimais, ne? Nes mane visada vesdavo iš proto tie pozityvistai, aš jų negaliu kaip nekaučiu. Tad nepadarėm vieno labai svarbaus dalyko, aš žinau, kad šios dalies žmonės labai nemėgsta, bet man yra labai svarbi. Aš noriu padėkoti tiems žmonėms, be kurios šitos knygos nebūtų. Aš visų pirma noriu padėkoti Sigutei Bartulienei ir Rositai Rastauskiniai. Tai yra dvi. Aš noriu padėkoti Modestui, kuris, su kuriuo dariau interviu šitai knygai. Daktarai. Aš noriu padėkoti Vaclovui Fantauskui. Dar vienas knygos skyrius. Nematau, ar yra Žiulienas? Nėra Žiulienas. Buvo. Nu, yra dar krūvos žmonių, kam būtų galima padėkoti, bet kadangi jų nėra, tai aš jūsų nevarginsiu. O dar aš labai noriu padėkoti visiems, kurie man padėjo atsiskaityti su spaustu ir sumokėjo už šitą knygą avansu. Aš labai, labai jums esu dėkinga. Ir aš aišku noriu padėkoti savo vyrui. Tai yra svarbiausias žmogus mano gyvenime. Ir tai žmogus, kurį aš eksploatuoju. Ir kuris maketuoja knygas ir visaip mane palaiko.